2011 metai Kėdainių kultūros centrui Brandžių sukakčių metai. Sukanka 65 nuo įstaigos veiklos pradžios ir 50 metų nuo to laiko, kai Kėdainių saviveiklininkams statybininkai įteikė naujo kultūros namų pastato simbolinį raktą. Iki to laiko 15 metų kultūros įstaiga veikė savanorių gaisrininkų draugijos pastate, dabar Paismilgio gatvėje. Nors pačių mėgėjų meno veiklos ištakų pradžios reikia ieškoti dar 1905 metais, kai po lietuviškos spaudos draudimo panaikinimo Liepos 24 dieną Šiaulių scenos artistų būreliui padedant Kėdainiuose įvyko pirmasis lietuviškas vakaras. Vakaro metu buvo suvaidinti spektakliai Amerika pirtyje ir Neatmezgamas mazgas. Vakarą surengusi Beturčių šelpimo draugija ir buvo mėgėjiško teatro Kėdainiuose įkūrimo iniciatorė. Liaudies teatras Kėdainiuose su savo dainomis, šokiais ir žaidimais buvo labai svarbus lietuviškos kultūros židinys. Po antrojo pasaulinio karo 1946 metais būtent toje pačioje savanorių gaisrininkų draugijos pastato salėje ir buvo įkurti kultūros namai. Pirmąjį kultūros namų veiklos dešimtmetį populiariausi buvo šokių ir žaidimų vakarai bei vaidinimai. Buvo susikūręs stiprus medikų dramos būrelis. Po karo 1950 metais pirmą kartą surengtoje dainų šventėje dalyvavo tik mokinių choras ir skudučių orkestrėlis. Antrojoje 1955 metais surengtoje suaugusiųjų ir vaikų dainų šventėje jau dalyvavo kultūros namų mišrus choras, pučiamųjų orkestras, jaunimo šokių kolektyvas. Sovietų okupacijos metais dalyvavimas saviveikloje, dainų šventės, koncertai ir spektakliai tapo žmonėms atgaivą sielai teikiančią veiklą. 1961 metais kovo 12 dieną Kėdainiuose dabartinėje Jono Basnavičiaus gatvėje buvo atidaryti nauji Kėdainių kultūros namai. Įkurtuvių proga koncertavo kultūros namų dūdų orkestras, mišrus choras, jungtinis profsąjungų choras, dainų ir šokių ansamblis. Naujuosiuose kultūros namuose meno mėgėjų veikla ypatingai suklestėjo. Veikė kapela, estradinis ansamblis, pučiamųjų orkestras, meniniu lygiu įsiskyrė dramos ir chorinis žanrai. Veikė trys chorai – vyrų, moterų ir mišrus. Suaugusiųjų būrelio spektakliai prilygo profesionaliųjų teatrų pastatymams. Dramos būreliui vadovavo režisierius Antanas Dambrauskas. Kultūros namuose vyko šokių vakarai, vakaronės, susitikimai su rašytojais, menininkais, vyko koncertai, kultūriniai mainai. Populiariausios buvo žiemos šventės. Kultūros darbuotojų sumanumo dėka, nors ir įvilkus į sovietinį rūbą per personažus, repertuarą, buvo pateikiama lietuvių liaudies kūryba, papročiai. Buvo rengiami mokymai meno vadovams. Kaip ir visoje Lietuvoje, taip ir Kėdainiuose, didžiausias prasme turėjo surinktos dainų šventės. Iki nepriklausomybės atkūrimo Kėdainiuose buvo surinktos 22 rajoninės dainų šventės, o 1978 ir zoninė dainų šventė, sujungusi virš 2000 saviveiklininkų iš 9 rajonų ir Šiaulių miesto. Prieš 50 metų į Kėdainių kultūrinį gyvenimą ryškiomis spalvomis įsipiešė kino studija Mėgėjas, kurią įkūrė talentingas inžinierius Adolfas Morėnas ir gydytojas, dabar Kėdainių krašto kultūros premijos laureatas, poetas, Kėdainių garbės pilietis Vytolis Laumakis. Būtent kino studijos dėka Kėdainiai turi unikalią Kėdainių kroniką. Šių dviejų žmonių vadovaujama kūrybinė grupė sukūrė didelę išliekamąją vertę turinčius vaidybinius ir dokumentinius filmus. Te visa šviečia saulė, bičiulis brolis, gervės skrenda šiaurin, Aristavos raguotis, Kėdainių kronikos ir daugelį kitų. Prieš 50 metų studijos patalpoms pasirinkę kultūros namų pusrūsį, Mėgėjas tebe gyvoja jame ir dabar. Įkurtas mėgėjiško kino muziejus, vyksta edukaciniai renginiai. 1946-1990 metų kultūrinį gyvenimą tiek Kėdainiuose, tiek Lietuvoje galima charakterizuoti Vytolio Laumakio žodžiais. Ko gero, mūsų lietuvišką kultūrą galima vadinti prisitaikėlišką,
ir sugebėjusi išsaugoti lietuvybę. Tai buvo būdas jai išlikti. Lietuvos sąjūdžio metais kultūros centro saviveiklininkai aktyviai dalyvavo istorinę reikšmę turinčiuose renginiuose, pilietinėse akcijose. Pereinamojų laikotarpių kurį laiką aprimusi mėgėjų meno veikla, netrukus vėl sušvito naujų tautinių rūbų spalvomis, suskambo brandžiais koncertais. Veikė dainos ansamblis Raskyla, mišrus choras, jaunimo tautinių šokių, merginų liaudies šokių ir pagyvenusių žmonių šokių kolektyvai, humoro grupė Palergonijos. Kėdainių rajono savivaldybės iniciatyva pradėta rengti kultūros ir meno dienos, tęsėsi rajoninių dainų švenčių tradicija. Gimė linksma agurkų šventė, vyko poilsio vakarai, profesionaliosios ir pramoginės muzikos koncertai. Spalvingas ir vienintelis tokio pobūdžio renginys vaikams, renginių vedėjų personažų šventė konkursas, didysis suvažiavimas Čepselių parke. Vaikai taip pat pamėgo ir kasmet gausiai lankėsi kalėdinės eglutės šventėse. Po 2000 metų įstaiga tapo kultūros centru plačiaja šio žodžio prasme. Buvo rekonstruota žiūrovų salė ir kitos patalpos. Kėdainių kultūros centre susitelkė brandžiausi įvairiose Kėdainių įstaigose veikia meno mėgėjų kolektyvai. Kamerinis choras Ave Muzika, vadovaujamas Algirdo Viesulo, labai greitai pasiekė aukštą meninį lygį. Choro veiklos pasiekimai 2002 metais Lietuvos chorų konkurse pirmoji vieta ir tarptautinėme chorų festivalyje Barselonoje sidabro medalis. 2003 metais tarptautinėme chorų konkurse Graikijoje bronzos medalis. Taip pat 2003 metais aukščiausias įvertinimas Lietuvoje. Lietuvos liaudies kultūros centro nominacija naujai suspindusi žvaigždė ir aukso paukštės apdovanojimas. 2007 metais tarptautinėme chorų konkurse Italijoje aukso diplomas. 2008 metais Ave Muzika iš 1000 geriausių chorų pasaulyje buvo 170-oje reitingų lentelės vietoje. Choro įkūrėjas, vadovas ir dirigentas Algirdas Viesulas 2007 metų Kėdainių krašto kultūros premijos laureatas. Liaudiškos muzikos kapela Vilainiai daugelio dainų švenčių dalyvį 2002 metų Lietuvos televizijos konkurso Duokim garo vicečempionė, Kėdainius reprezentavusi Lenkijoje, Vokietijoje, Italijoje, Šiaurės Korėjoje, Maskvoje, Moldovoje, Ukrainoje. Kapela 1974 metais įkūrė ir iki šiol jai vadovauja Antanas Mikalauskas. Jo iniciatyva Kėdainiuose nuo 2000 metų kasmet vyksta respublikinė kapelų šventė Čiulba Lakštingėlė. Antano Mikalausko veikla 2002 metais įvertinta Kėdainių krašto kultūros premija. Sakralinės muzikos ansamblis Giesmė, vadovaujamas Zenono Bernadišiaus, daug koncertuoja rajone ir respublikoje. Giesmės repertuare 16-19 amžiaus vakarų Europos klasikiniai kūriniai atliekami lietuvių ir lotynų kalbomis. Vadovas 2009 metais Kėdainių krašto kultūros premijos laureatas. Į tremtinių ir politinių kalinių mišrų chorą Diemedis susibūrė ilgamečiai chorinio meno mylėtojai. Įkūrimo metai 1996. Šiuo metu kolektyvui vadovauja Aušra Kazlauskienė. Diemedis visų atmintinų datų renginių dalyvis. Kiekvienais metais vyksta į respublikines politinių kalinių ir tremtinių chorų šventes, dalyvauja rajoninėse ir respublikinėse dainų šventėse. Folkloro ansamblis Jorija, įkurtas 1978 metais Kėdainių viešojoje bibliotekoje. Kėdainių kultūros centre Jorija kūrybinę veiklą pradėjo nuo 2004 metų. Vadovė Regina Lukmininė 2006 metais Kėdainių krašto kultūros premijos laureatė. Premija skirta už Kėdainių krašto etninės kultūros ir paveldo puoselėjimą. Kolektyvas yra visų rajoninių respublikinių dainų švenčių dalyvis, Respublikos folkloro festivalių ir švenčių dalyvis, aktyviai dalyvauja rajono edukacinėje veikloje. Ansamblis reikšmingas tiek krašto, tiek ir šalies etninės kultūros sklaidos darbe. Pagyvenusiųjų liaudiškų šokių grupė Lankesa įkurta 1965 metais
Pirmoji vadovė Stasė Viržonienė. Nuo 1980 metų vadovauja Irena Šukienė. Šukienė Lietuvos liaudies kultūros centras 2005 metais Lietuviško tautinio sceninio šokio šimtmečio proga už tautinės kultūros puoselėjimą apdovanojo medaliu. Per savo gyvavimo laikotarpį Lankėsa dalyvavo visose dainų šventėse ir daugelyje regioninių švenčių, koncertavo Estijoje, Latvijoje, Lenkijoje, Vokietijoje, Italijoje. Lankėsa nuolatinė suaugusiųjų liaudiškų šokių grupių ir ansamblių tradicinių varžytuvių dalyvė ir prizininkė. 2009 metais konkurse Pora už poros tapo laurete. Lietuvos liaudies kultūros centras 2009 metais Aukso paukštės nominacija ir nominacija Geriausia suaugusių šokių grupė ir jos vadovas skyrė Kėdainių kultūros centro pagyvenusių už liaudiškų šokių grupiai Lankėsa ir jos vadovei Irenai Šukienei. 2005 metais Kėdainių kultūros centre profesionali aktorė ir režisierė Genovaitė Gustytė Šiaučiūnienė subūrė vaikų ir jaunimo teatro studiją Polėkis. Su teatro studija Polėkis Genovaitė pastatė 11 spektaklių. Kolektyvo veikloje nuolat dalyvauja daugiau kaip 20 narių, kurie yra aktyvūs pagalbininkai kultūros centro renginiuose, vaidinantys kalėdiniuose spektakliuose, daugiau kaip 25 pasirodymuose per metus. Genovaitės iniciatyva nuo 2006 metų vaikų vasaros atostogų metu Kėdainių kultūros centre organizuojamos teatrinės vasaros stovyklos, kuriuose kasmet dalyvauja virš 30 vaikų. Vaikų šou grupės Šypsena kolektyvas įsikūrė 1988 metais mokytojų ir moksleivių švietimo centre. Nuo 2002 metų savo veiklą vykdo Kėdainių kultūros centre. Vadovauja Vaida Kalvaitienė. Tai spalvingas, intensyviai rajone ir respublikoje koncertuojantis kolektyvas. Vadovės iniciatyva sukurta 10 kolektyvo vaizdo klipų, išleista kompaktinį plokštelį išdykę vaikai, aktyviai koncertuoja ir dalyvauja šio žanro šventėse, festivaliuose. Kolektyvas per metus surengė vidutiniškai 20 koncertų. 2008 metais Šypsena dalyvavo 9-ame tarptautinėme vaikų ir jaunimo scenos meno festivalyje Ispanijoje, kur pelnė vieno geriausių kolektyvų apdovanojimą. 2009 metais vadovė Gintarė Brazinskienė įkūrė vaikų dainavimo studiją Pokštas. Pokštas su savo dainelėmis ir šokiais papildo spektaklius vaikams, renginių vaikams programas. Tais pačiais metais Gintarė Brazinskienė subūrė moteris mylinčias dainą ir aktyviai dalyvaujančias Kėdainių kultūrinėme gyvenime, įkurdama kolektyvą Vėtrungį. Ansamblis žengė pirmosius kūrybinius žingsnius. Šiandien Kėdainių kultūros centras visiems atvira, nuolat ieškanti naujų darbo formų kultūros įstaiga. Per metus Kėdainių mieste bei Vilainių, Surviliškio, Pelėdnagių seniūnijose surengiama vidutiniškai 400 renginių, kuriuose apsilanko apie 50 tūkstančių žiūrovų. Didžiausio bendruomenės susidomėjimo sulaukia dainų šventės, kultūros ir meno dienos, tradicinės agurkų, miesto gimtadienio, kapelų šventės, profesionaliųjų teatrų festivalis, kalėdų ir naujųjų metų laikotarpio pramoginiai renginiai. Rengiami atmintinų datų minėjimai, koncertai, vykdomi edukaciniai ir jaunimo kūrybiniai projektai, stovyklos. Su meile ir atsidavimu savo darbui visais amžiaus tarpsniais dirbdami, kultūros darbuotojai suprato, kad įvairių pasaulio kultūrų kontekste mes galime būti įdomūs tik išsaugodami savo tradicijas, kultūrą ir kalbą.